prie televizoriaus, prie kompo ir vat elektrą. Ir ką jis duoda, tas internetas? Intiką. O kas yra intikas? Tas pas internetas, tik kad kitai pavadintas. Mhm. O kas būtų, jeigu nebūtų interneto? Elektra dingtų. Internetas yra tas, kad jis viską prijungia. Ką viską prijungia? Pavyzdžiui, telefoną prie kompo. Kur galima kažką užsisakyti? Jeigu lėktuvė nebūtų internetas, niekam negalima paskambinti. Televizorius. Planšetė. O kur neleidžia? Savo kambarį. Ne. Aš vis net neleidžia interneto turėti. Leidžia. Pačiai leidžia. Ne. O kur leidžia įeiti? Namuose. Žiūriu multikus per telefoną. Žaidžiu žaidimus, moku jau parsisiųsti. Ne. O kodėlgi ne? Nes tam nuolo gali rodyti blogus filmukus. O kodėl ne? Nes gali duoti elektros. Kaip gali duoti elektros? Rozetė. Ai, taip. Nu, supratau. O kaip manai, kodėl dar gali būti nesaugu naršyti internete? Nes gali dar sugesti. Kas sugesti gali? Internetas, ne. O kodėl gali sugesti? Nes jeigu kažką paspaudė, gali kažką net negero paspaudė. Nu, supratau. Ne, o kaip manai, kodėl yra nesaugu? Nežinai, o kas ten yra tokio nesaugaus? Jeigu kažką paspaudinėjai, tai tada tėvai irgi negali pataisyti. Ne. Manai, kad viskas ten yra saugu? Taip. Ne. O kaip manai, kodėl ne? Nes gesaukytus.